Beliškai, pradėtume komentarą. Nu ką, koks komentaras? Tokia gražia diena Lietuvai. Tokiose rungtynėse, manau, gražiuose, fanom tikrai patiko. Pralaimėjom, aišku. Žaidėm prastai, sakyčiau. Visur pradžioje gerai, bet po to jau nesklausėm trenerio jokių pastabų. Ką, galutiniam rezultate turim, ką turim. Gaila, kad taip čia ta kelionė į Kauną pirmoji, kai atvykau į Ispaniją žaist, tai pasibaigė, bet nu ką. Turim daug ką taisyt ir tiek. Tai yra kaip ta Žalgirio arenos atmosfera iš kitos pusės, šiek tiek, iš kitos valo? Šiaip įspūdingai tikrai. Ir tok, nes jautėsi ir tas, kaip sakyt, kad ir žaidžiam svečiuose, bet man asmeniškai toks jautėsi, kad toks iš visos arenos ta šiltas toks sutikimas. Tai tikrai mėgavus aikšteliai, ta aikštelė ne per daugiausiai girdisi tie fanai, bet tikrai įspūdinga atmosfera ir žiauriai smagu sugrįžti. Žalgiris pirmam rate ir Žalgiris šiuose rungtynėse. Ko tai kitokia komanda, kas tau labiausiai patinka šitoje kitoje komandai? Žaidžia su dvigubai daugiau energijos. Nežinau, šiaip pirmose rungtynėse mes realiai buvom be pilnos sudėties ir mes tikrai solidžiai tuo metu žaidėm. Ir manau, kad čia gal, aišku, Žalgiris tikrai geroj formoj ir visa kita, bet manau, kad mes patys, nežinau, dabar esam tokioje dobėje. Ir šiandien tai pasimatė dar kartą. Ir jo, sakau, Žalgiris žaidžia su tokia energija. Nežinau, tiek tų klaidų pridarėm polime gynyboje, kad, nežinau, ir juostas užvedė, fanus užvedė ir, nežinau, tokia labai simpatiška komanda, kuri dabar kovos dėl ko aukštesnės vietos ir tikrai jie žiauriai gerai formai dabar. Matėsi, kad teko daug gauti kontaktą Žalgirio pusės ir pats solo galė, po to ar tai tempė raumenį, ar kas buvo, kaip ten pačiam kas nutiko? Jo, pradėjo antroji pusė, trečio gale, nežinau, traukti blauzdą. Nėra man tai buvę, bet nežinau, gal nuovargio irgi per daugiausiai nėra. Nu, taip galvojau, bet jeigu traukė tą raumenį, tai nežinau, tokia įdomi situacija ir reikia dabar atsistatyti, kad tokių dalykų nebūtų, bet jo, sakau, tas kontaktas į Žalgirį taip pat, jie žaidė ant pražangos ribos visą laiką ir tas mus išmušė ir po to rungtynių galėjau skėšėjom rankom, iškojom tų pražangų ir žinot, kaip būna, kai pradedi žiūrėti teisėjus, nebedirbi savo darbo, taip ir sulūžom rungtynių gale. Okay, kalbant apie tą fizinį kontaktą, Lukas Lekavičius atrodo smaugiai ištisai, kada tai galėjo. Dabar teko žaisti prieš aikšteliai, kiek tai yra sunku pralaužti tą jėgą ir kiek galbūt tas Lekavičius nesibaigintis tas smaugimas užknisa gal net? Jo, šiaip visą laiką tą jausdavau ir per treniruotės, kai būdavom, tai jo, ta energija jo visą laiką tikrai sudėtingai, kai spaudžia ir patys faktas, kad turėjom jį išvargint, bet kaip matėm, nelabai jo išvarginsi, aišku, galėjom geresnį darbą pasidaryti rungtynių įgoj, bet nežinau, faktas, kad Lukas buvo faktorius, kaip ir kiekvienose rungtynėse jis dabar yra lyderis ir demonstruoja puikų žaidimą ir jis sužaidė taip, kad Žalgiris būtų verti pergalės. Rokai, teko matyti, kad abu tavo tėveliai buvo arenui, palaikė tave, bet kaip ir vienu metu liktais tavo mama Žalia Baltą šaukdavo, tėtis gal santresnis buvo, ką teko su jais kalbėti prieš rungtynės, ką palaikys, už kas ir kam plos? Buvo čia tas klausimas, kas ką palaikys šiandien, nes vis tiek tokia graži krepšinio šventė ir Žalgiris ir Barcelona tokie lietuviški ir kovo 11. Tie lietuviško akcentų pilna ir nežinau, turiu. Manau, kad visumoje tikrai visi ir šeima, ir draugai, kurie atvyko mėgavos krepšinių tikrai. Aišku,
šeima norėjo ir draugai, kad Barcelona gal laimėtų, bet nežinau. Padarėm šventę Lietuvai, Žalgiriui. Tai tokias, kaip pasakyti, dviejopas mintis. Matės, kad parungtynį pats kartu su žalgiriečiais dėkoji, sagaliam, ploji visas pusės, kiek pačiam reiškia šitie žalgirio fanai ir kiek galbūt, nežinai, jau tiesi čia savas visą. Šiaip tas, aišku, pralaimėjimas ir visa kita, bet tikrai turėjau atiduoti duoklę visiems fanam. Labai, labai šiltai sutiko ir daug gerų prisiminimų ir daug gerų akimirkusių. Jie mane mylėjo, aš juos irgi taip pat. Tai vien tik gerai žodžiais galiu atsiliepti ir po rungtynių, nežinau, ta nuotaika neįspūdingiausia pas mane, bet vis tiek pamačius, kad tie fanai vis tiek su manim kartu paplojo, tai nežinau, čia tas ir yra tas toks krepšinio grožis, sporto grožis, kad nesvarbu kas, aš išlikau jų širdį ir viso Žalgiris ir jie mano įsiau, tai tiek. Dėkui, Rokai. Ačiū jum. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė.